važiuojam pirmukui daryti suvedimo ir važiuojam išsiaiškint, kas pasidaro blogai, kai sudropinam, sumetam koilus, tikrai daug kas tiesiog susimeta koilus ir važiuoja toliau ir nesuku galvos, kai kas skundžiasi, kad pradeda tampyti mašiną, nestabili ir panašiai, tai pabandysim išsiaiškint, kas pasikeičia važiuoklėje, ką galima pataisyti ir ko negalima pataisyti jau, kai sužemina mašiną ir kiek tai yra blogai. Atvažiavom į Kauno technologijų mokymo centrą. Taigi, sveiki, sveiki. Sveiki. Valdas, būsiu šiandien jūsų mokytojas. Bandysiu tau papasakoti apie važiuoklės kinematiką. Labai gerai. Ką, bainam klausyti? Na, einam, pasižiūrėsim. Tai susirinkom, ko mes čia šiandieną? Apie važiuoklės ypatumus padiskutuot. Tai suprantu, kad mūsų tikslas yra išsiaiškinti, kas vyksta keičiant automobilio aukštį, nes esi jį sudropinęs. Tai bandysiu paminėti kelis aspektus, principus, kas vyksta. Aišku, galiu šiek tiek lysti, galiu kai kur susipainioti, tai jeigu kažkur suklysiu, tai atsiprašau. Kalbėsiu iškart sakau sąlyginai, kai kur gal perdėtai, bet pamatyti, suvokti principus, kas vyksta ir kodėl vyksta. Kodėl pradėjom nuo teorijos, nes teorija pasakys, kas įvyko geometriškai vėliau darant suvedimą, bet ir iš suvedimo stendo mes ne viską galėsim pamatyti. Galėsim pabandyti pakelti, nuleisti, pažiūrėti, kas keičiasi, bet kodėl keičiasi, reikia suprasti, kodėl keičiasi. Važiuoklė yra toks dalykas, kurioje nieko nėra uždyka. Tai yra, kad vieną dalyką darydamas, kitą pralošia. Tai visur yra ieškoma kompromisų. Žemina automobilio aukštį irgi. Ką mes gauname? Mes gauname žemėjimą svorio centro automobilio, kas kaip ir turėtų pagerinti automobilio vairavimas, nes žemėja svorio centras. Bet kadangi automobilis laikosi ant važiuoklės ir kaip automobilis judės posūkio metu ar stabdymo metu, sprendžia važiuoklė. Ir kai gamintojai gamina automobilį, jie skaičiuoja, kaip ta važiuoklė veiks tame aukštyje. Kai automobilio aukštis pasikeičia, važiuoklės kinematika, automatiškai automobilio kėbulas pradeda judėti kitaip. Ir ne tik automobilio kėbulas, ratų geometrijos pradeda judėti kitaip. Ir čia vienareikšmiškai blogiau, ar vienų mašinų gali geriau būti, kitų blogiau, ar čia nėra tokio paprasto atsakymo? Žemindamas gali gauti tam tikrą kitokį valdymą automobilio, bet pralošti kitur valdymą. Tai vieną gauni, kitką praloši ir turi ieškoti, ko tu nori. Gali gauti skirtingą kėbulo svirimą, bet gali gauti per didelį kėbulo svirimą. Iš kur tas kėbulo svirimas atsiras, vienas eisime prie teorinės dalies, kaip tai vyksta. Pradėsime gal nuo tokio pačio vadinamo blogiausio važiuoklės efekto, tai bumstyrimo. Tai yra nuo automobilio ratų judant kėbulo atžvilgiu aukštyn žemyn, ar automobiliu važiuojant per duobes, sustabdant, keičiasi jo pasukimas. To. Suvedimas bėgio. Tai šitą labai gerai man patinka surasti video RC mašinėlių. Jie ten irgi tokius dalykus sprendžia. Galima pamatyti, kaip vienoje pusėje važiuoklės yra, tai yra blogai, kitoje pusėje ištaisyta problema. Šią vairuotojo pusę, kaip ir važiuoklė judant, suvedimas nesikeičia, keleivio pusėje keičiasi. Ir šitą dalyką didžioji dalis automobilių važiuoklių turi. Ir dauguma sako, kad tai yra blogas, nes ką mes turime? Mes turime važiuojant, pavyzdžiui, nelygių kelių, ratų pasukimas pasikeičia. Tai kadangi ratų pasukimas pasikeičia, pradeda automobilis pats vairuotis kur nori. Ir kai kurie sako, kad pradeda tampyti per nelygumus. Tai viena problema, vienas dalykas iš ko, kodėl tai pradeda tampyti. Kai kurie naudoja tai į pliusą. Nes, pavyzdžiui, stabdymo metu galima gamintojai taip sukurti važiuoklę, kad automobilis elgiasi stabiliau stabdymo metu. Startuojant iš vietos, įkūrimas stabilumas. Kėbulo svirimo metu posūkį automobilis gali šiek tiek pasisukti savaime, kas padaro automobilį stabilesnį. Bet kai žeminam, yra toks dalykas, ko aš dar nepaminėjau, kad reikia suvokti, kad automobilio važiuoklės svirtis, traukės, juda lanku. Kiekvienas svirtis sukuria lanką, kurio juda. Važiuoklės svirtis yra skirtingų ilgių, skirtingų kampų. Ir tai sukuria kelis dalykus. Vienas dalykas sukuria, kadangi pažiūrėjau šitam brėžinėje yra svirtis viršutinė trumpesnė, tai kylant ratui viršų keisės išvirtimas.
Tai stabdymo metu, kaip priekis automobilio stabdant, išvirtimas didėja. Tas pats yra su vairo trauke. Žiūrėjau, vairo trauke, kurios ilgis yra toksai, padėtis tokia. Judant ratui, jeigu traukės pozicija yra netinkama, aukštis netinkamas, ilgis netinkamas, aukštas labiau įtakoja negu ilgis, tai mes turėsime šitą dalyką. Netinkamas aukštis sukuria šitą dalyką. Kas yra netinkamas, nu, mes dauguma priėmė, kad šita va, keliai vairuoto pusė yra geras dalykas. Šito to, kur kad sukiotųsi, mums nepatinka. Bet automobiliai tai daro ir tai jiems yra priimta. Tai, kad tą išspręsti, naudojame paprasčiausia yra Boom Steering Correction Kit. Mes pilna internete, netgi specifiškai automobiliams, traukės, kitokios, reguliuojamos traukės, aišku, čia sportinė, šitas įtrukai technikiniai nepraleisiu, ne, tavo BMW? Jo, nelabai turbūt. Ja, bet yra, pavyzdžiui, tų pačių vairo traukio angalių, jie skirtingai aukščiai skiriasi. Išnešimas nuo tvirtinimo pasikeičia. Ir tai gali padėti ištaisyti šitą bėdą. Aišku, ta bėda atsiranda į dar iš kito dalyko. Pavyzdžiui, šiuo atveju esant dvisvirtai pakabai, nes reikia dar įvertinti, kad yra įvairių pakabų. Kaip tavo BMW yra ne dvisvirtai, yra daugiasvirtė. Ten yra geometrijos dar kitokios, bet čia tiesiog yra principas, kaip tai vyksta, kad vairo svirtis turi žiūrėti į tą patį tašką, kaip viršutinė padinė, kur susikerta. Ir atsikartoti ilgis, kuris nupieštas yra tarp vairo traukio bus aukščiau, tai jos bus ilgis tokia, šitoje vietoje. Keičiant automobilio važiuoklės kasterį, nes mes pasukome visą kelmą, vairo traukio irgi pakilus leidžia. Irgi gali sukurti pakeitus kasterį, boom steeringą. Kas nori paminėti apie šitą pavysliuką, jį dažnai blogai kai kurie interpretuoja. Jie dauguma kad pastebėjęs, kad priima šitą pavysliuką, kad vairo traukė turi būti būtinai tarp šitų dviejų linijų. Tai nėra būtina. Čia tikrai parodo sąlyginai, kad vairo traukė turi būti tokį ilgio, kaip jeigu būtinai čia. Realioje situacijoje vairo traukė būna, sakykime, gali būti panešta šiek tiek į lauką arba į vidų, bet tiesiog jos ilgis turi būti kaip tarp šitų projekcijų. Kuo arčiau apatinės virtės, tuo vairo traukės ilgis kaip apatinės virtės. Jeigu važiuoklė daro sukiojama, dažniausia problema yra ne ilgis iš tiesų, o kampas jos. Fun fact, Audi, Volkswagenas turi gamykliškai šitą dalyką kai kurio, šito taisymą. Pagal visą teoriją darant suvedimą važiuoklėse su šito, šitai važiuoklį, reikia vairo traukės padėti keisti stebuliai. Pakeli, nuleidi, stebi, kaip ratai suvedimas keičiasi ir reguliuoji vairo traukės padėtį. Ką dar vieną pavysliuko neparodžiau, kad kai sakiau, kad viskas juda lanku, tai taip atrodo vairo suvedimo kitimas nuo važiuoklės. Normali situacija mes stengtumės padaryti šitoj vietoj, kur mažiausiai keičiasi suvedimas, kai važiuoklė judavo, pavyzdžiui, čia 20 mm. Jeigu mes padarytume suvedimą, jeigu padarytume vairo traukės padėtį šitoj vietoj, tai mes, sakykime, čia per 20, per vieną langelį, mūsų labai mažai pasikeistų, šitą dirbtumėjus, labai mažai pasikeistų suvedimas. Bet kadangi mes žemėm automobilį, pavyzdžiui, rinkime, kad mes iš čia, kai jį buvo idealu, mes atsidursim šitoje vietoje. Gerai, plius minus. Ką tai reiškia, kad jau šitoje vietoje mūsų automobilį, pavyzdžiui, stabdant, suvedimas pradės kisti ne be 0,05, o beveik gali pakisti per 0,1 laipsnį. Ir kuo toliau mes eisime nuo to dėlumo, tuo mūsų suvedimas labiau kintamas pasidaro. Ir dėl to tos korekcijos reikalingos, nes visos nėra taip, kad vienu atveju taip, nes gali būti viena važiuoklė darys į kitą pusę, kita į kitą pusę darys. Ai, gali būti irgi atvirkščiai. Plius reikia stebėti, iš kur vairo svirtis traukusi tada iš apačios ar viršaus. Reikia nagrinėti. Man asmeniškai yra pavykę, tiesiog atsidariau katalogą, išsiaiškinau, kad reikia patraukti toliau nuo stebulės, tai suradau nuo kito automobilio vairo traukės angalį, kurio konusas yra truputį aukštesnis, ko pasiekoja man 5 mm padėjo ir dingo šitie dalykai. Čia yra ne centimetrų klausimas, čia yra milimetrų klausimas. Be to.
Realiai turbūt lygiai tas pats ir jeigu pačią kolonėlę aukštyn žemyn pakeltumėm. Tai vienas iš sprendimų variantų yra keisti vairo kolonėlės aukštyn poziciją. Arba kolonėlę, arba traukės anglį, reiškia. Jo. Tai kas yra dažnu atveju būna, kad pažemės automobilį, tumbris gali patapti toks biškai nestabilus, per nelygumus bėgiojantis. Tai kai kuriem atrodo netgi Porsche'as yra sprendęs šitą dalyką su šitais dalykais, ne tik šitų, bet panašiais, kad automobilio galas netaip pabėginėtų, kaip tas yra terminas, kai galia motoras, kai subinė pabėgas tai. Ir su šitais gali paspręsti, kad automobilio galas vyrant, sėdant subiniai, pasikeisų suvedimas ir automobilis liktų stabilesnis. Tokie dalykai vyksta, ir, bet aišku, pas mus dažniausiai būna, kad prižeminam, tai padarom blogiau, jau šitos dalies padarom blogiau negu geriau. Tai toliau mes turime tokį dalyką kaip road center, aš lietuviškai nežinau kaip teisingai tas terminas, nes tai vertimosi taškas važiuoklės, jeigu mes tai verstumės. Kadangi automobilio kėbulas laikosi ant važiuoklės, mes turim situaciją, kad kėbulas juda iš važiuoklės. Ir jeigu mes paimtume, važiuoklės sukuria geometrinį tašką, jis tai ne, paprastai neišmatuosi, aplink kurį kėbulas vartosi. Tai yra, kad jeigu mes kėbulą verstume, kėbulas virsta ne palei žemę, o virsta iš važiuoklės. Jeigu atkreipsi dėmesį važiuojant keliu, kad kai automobilis suka posūkį, jisai svyra ne palei žemę, jisai svyra ant važiuoklės. Nes kėbulas laikosi ne ant padangų, kėbulas laikosi ant važiuoklės. Šiuo atveju yra automobilio aukštas, šiuo atveju 110 mm, važiuoklės geometrinis taškas, kaip pagal ką kėbulas versis, yra 20 mm nuo žemės. Tai du taškai. Šitas taškas yra svorio centras. Tai mes imkime, kad svorio centras bus kažkur gal čia. Kai automobilis svyra, taip šitų taškų susikuria sukimo momentas. Tai čia patampa kaip raktas, svirtis, čia yra automobilis, ant ko stovi kėbulas, ir čia svorio centras, kuris posūkio metu bando automobilį versti. Kadangi mes turim 50 cm nuo žemės svorio centrą, 20 cm nuo žemės vertimosi tašką, tai mes turime 48 cm petį iki vertimosi taško. Tai reiškia 48 cm, jeigu posūkime posūkį ir automobilio centrinė jėga veikia 1000 kg, tai mes turim sukimo momentą, kuris sukuriamas 1000 kg jėga per 48 cm petį. Biškia matematika, ne? Tokia biškia sausavo matematika prasideda. Šitas atstumas priklauso kaip kėbulas versis. Automobilio masė tai nepasikeis. Bet šitas aukštis gali, šitas centro aukštis gali pasikeisti. Tai čia žodžių jėga, kur, sakykim, paėmus už priekio mašiną ir ją sukt tokia jėga. Taip. Ir dabar prie ko aš einu, kad mes turime aukštį 120, taip? Kiek dropinam automobilį? 4 semos? Minimum. 120, 10, 20, 40. Ką mes matome, kad mes padropinam 4 semus, ne? Tai mūsų aukštis, jeigu buvo žemės centras, buvo 50 ne, cm. Dabar yra kiek? 46, taip? Į 4 cm padropinam. Bet road centeris pavažiavo 97 mm. Ką tai reiškia? Kad mūsų prieš tai buvo 48 petis, dabar yra 537. Mes pailginamo atstumą, jie galiko tą patį. Bet padidėjo stumas, tai tas pas, kas mes sukant automobilio kėbalą už priekio, pasimtume 5 cm ilgesnį raktą, atrodo 6 cm nieko yra. Bet kadangi kai jėga yra 1000 kg, pavyzdžiui, tai tie 6 cm 12% padidiname jėgą, kuris spaudė spyruoklis. Pažeminė 4 cm. Ką mes iš to mes turime, kad automobilio kėbalas pradeda gusirti. Nes visas svirimas bus sugeriamas ko? Spiruoklių. Norint, kad mažiau susispaustų. Arba kietesnis spiruoklis, arba stabilizatorius. Kai žmonės sako, nupjovus spiruoklės, automobilis patapo ten kažkoks nevaldomas. Tai viena iš priežasčių ne dėl to, kad spiruoklė pradėjo blogai veikti. Viena iš priežasčių, kad pasikeitė automobilio aukštis, pasikeitė vertimosi taškas padidėjo, ko pasekoje automobilis pradėjo daugiau svirti, o spiruoklės liko tokios pačios minkštos. Nu, ten pripjovus, ten kažkiek sukietėja, bet ne tiek sukietėja, kiek automobilis pradeda svirti. Šitas dalykas yra ištaisomas.
Normaliai situacijai yra vėliai, yra tie patys, kurie šimtai, ta prasme, vėl viskas yra galima nusipirkti arba pačiam pasidaryti. Šarnyrai, liaudiškai, kurio, pavyzdžiui, čia matau, Hondas galbūt yra, kuris yra prilygintas, tam, kad ištaisyti svičių patį. Ir tada vėl grįžti į viršų, vėl. Ši geriausias variantas norint nuolat centrį taisyti, tai tą žemėnų mašiną reikia keisti guolio padėtį stebuliai. Šitas pagusliukas, tai yra, kur mes žiūrime dabar grafikiškai, tai čia elementari McPherson važiuok, kur yra labai paprasta. Dauguma automobilių turi žymiai sudėtingesnės daugiasvirtės pakavos, kur neužteks ten vieną šarnyrą panešti. Reikia nešti krūvą. Ir dėl to, pavyzdžiui, tie patys, kad būt gaminkime Vaisefabo kit, jeigu lyginant su gamyklės yra ten, pavyzdžiui, man atrodo, 3.5, gal matosi akivaizdžiai, kad jie, kai nu, drift, jie gamina driftui, bet jie ką padaro, jie gali, sakykime, galima palikti vos ne visą geometriją tokią pačią, pakeisti guolio padėtį iš to žeminant mašiną, ne iš žeminimo, nes žeminant mašiną suginėsime visą geometriją. Aišku, yra niuansas, kai šitas taškas žemas yra naudos turi. Šitas žemas taškas reiškia, kad automobilis net ilgiau svirsi posūkį. Tai greituose posūkiuose žemesnis vertimosi taškas automobilis yra stabilesnis, netoks jautrus. Aukštas vertimosi taškas automobilis yra labiau aštrus. Tai irgi yra nėra, kad būtinai turi būti toks. Pagal sąlygas, kur mes važiuojame, mes turime jį susireguliuoti, kaip jisai veiks. Čia yra, pavyzdžiui, priekinė važiuoklė, galinė važiuoklė irgi tą patį darys. Dėl to galima atkreipti dėmesį, kad kai kurie automobiliai lenktyniniai nėra žeminti. Jie važiuoja gana aukšti. Tai čia tiesiog, kas turime teisingai žeminant, reiktų pasakyti gal, kad reikia keisti ne tik automobilio aukštį, bet ir važiuoklės geometriją taisyti. Toliau dar yra, aišku, variantai kaip tokie antidavėjantys kvadai. Yra priekinės galinės važiuoklės, turi irgi priekinė važiuoklė nebus taip jautri žeminimu šitai, bet galinė gali būti jautri. Tai yra važiuoklės geometrija, sukuria irgi geometrinį tašką, kuris sąveikoja su svorio centru ir priklausys kaip automobilio priekis sės stabdant. Teoriškai galima padaryti taip, kad automobilio stabdymo metu automobilio priekis nežemėja. Bet yra momentas, kad jėgos kažkur turi keliauti. Jeigu mes padarysime, kad nesėstų priekis, visą tą jėgą geria važiuoklį. Mes į svirtis šakes paduodame laužimo jėgas. Galinės važiuoklės dažnai būna, kad svirtis yra šono automobilių. Antiskvat yra elgesys, kaip duodant, akseleruojant, automobilio galas tupės žemyn, sakykim taip. Tai yra vėliai tas pats geometriškai labai panašu, kai iš važiuoklės geometrijos susikuria vėl taškas, veikimo taškas ir sąveikoja su svorio centru. Ir kaip jis sąveikoja, tai priklausys, kaip automobilio galas sės gazo paspaudimo metu. Šitą labai dažnai duoja dragė ir jie ten turi visą atskirą mokslą, kaip tai veikia ir kodėl tai veikia. Yra svarbu, nes jiems yra startai svarbu. Bet šita dalis tokia yra, aš jau per daug nesigilinęs esu, daug nelabai galiu komentuoti, žinau, kad vyksta, bet kaip vyksta, reikia jau daug gilinti. Ir dar yra dar krūva kitų dalykų, pavyzdžiui, ką mes neaišku nekalbėta, yra, kad automobilio žeminimas yra vėl spyruoklių parinkimas. Spyruoklių parinkimas yra sprendžia, kaip automobilius kilsis posūkiuose. Tai vėliai yra dar vienas aspektas, kad keičiant automobilio aukštį, keičiasi visi vertimosi taškai ir skirtingai gali automobilis pradėti elgtis. Ir dalis kompensavimo, kaip tas kėblas vyra, eis į spyruoklį. Ir spyruoklės vėliai reikia parinkti atitinkamai. Bet jau spyruoklės parinkti reikia skaičiuotis perdavimus, jau aš nežinau, ar verta gilintis. Spyruoklės, norint parinkti spyruoklės, reiktų įsisverti automobilį. Ir skaičiuotis kiekvienos ašies dažnį, skaičiuotuvai, įsivedame to rato, koks yra, ir įsivedam, kokią dažnį norim kėbulą, nes spyruoklė juda dažnyje, ir mums pasako, kokio reikia spyruoklės kitumo. Amortizatorius skirtas slopinti judesius. Spyruoklė, jinai sukuria judesius. Ir jeigu mes uždėtume ant spyruoklės masę, gerai, pabandykime mes gal spyruoklę papakų. Oi. Gal aš nepiešiu, užkabinus masę ant spyruoklės,
ir mes, pavyzdžiui, jeigu patemtume tą masę žemyn, jinai ką darytų? Jinai, taip, pirmyn aukštyn laksytų, ne? Ir priklausomai nuo masės dydžio mes galim sakyti, kokiu greičiu ta masė šokinės aukštyn žemyn. Kuo lengvesnė masė, tuo bus dažnis didesnis. Kuo sunkesnė masė, kadangi masė turi inerciją, dažnis bus mažesnis. Tai automobilio svoris yra masė ant spyruoklės. Kėbulas, kadangi juda, turi masę, yra skaičiuojamas dažnis, kokiu dažniu judės kėbulas ant spyruoklės. Ir tai gali pasakyti, kaip automobilio kėbulas elgsis, ar jisai bus minkštas, ar jis bus kietas. Pavyzdžiui, automobilis turi tokį dažnį važiuoklį. Ir mes pažeminus biškai, ką padarom, pakėtinam važiuoklį, automatiškai dažnis padidėja. Lenktyniai automobiliai naudoja dažniausiai tokį dažnį, ar tokį, priklausomai nuo situacijos, ar jie turi aerodinamiką, ar neturi aerodinamikos. Ir taip mes turime situaciją, kad priekiniai ir galiniai ašiai dažnis turi būti panašus, sakykime. Kadangi automobilio priekis ir galas masės skiriasi, skiriasi amortizatorių tvirtinimas, skiriasi perdavimas elemento, nes yra perdavimo santykis gali būti ne viens prie vieno, nes jeigu amortizatorius įremtas į svirtį, tai bus santykis kitoksai. Ir mes turime įsiskaičiuoti, kokias spyruoklių kietumo reikia, norint, kad, pavyzdžiui, automobilis priekio ir galo dažnis būtų panašus. Tai čia buvo su McPherson pakaba. Mes paleidžiame automobilį 2 cm ir, sakykime, šiuo atveju dėl šitos važiuoklės padėties pasikeičia beveik 2 taškas pajuda virtimas. Jeigu mes paimtume kitokią važiuoklę ir esant įsivirti į pakabį, pavyzdžiui, mes pažeminam automobilį 2 cm, virtimas į taškas pabėgo 16 mm. Bet pasikeitė, labai sutrumpėjo šitas taškas, kuris pasislinko labai smarkiai į kėbulą. O šitas taškas pasakys iš tiesų, kaip automobilio išvirtimas keičiasi nuo judėjimo. Geometrijų kinematikos važiuoklės yra tiek vyksta visko, kad norint žinoti, ar to automobilio yra gerai žeminimas ar blogai, kas keičiasi nuo žeminimo, reikia, du variantai, arba darom kaip gaunasi, arba gilinamės iš teorijos pusės ir tada nagrinėjom, ką padaryti, kad būtų geriau. Nuo automobilio aukšto labai priklausys, kaip automobilio virtimas vyks. Jeigu tokiam aukšto automobilio jisai vartosi taip, tai šitame aukštyje jinai ratai vartosi dar kitai. Kai viską galima rasti internete, kaip dažnį važiuoklę skaičiuoti, kaip skaičiuoti vertimuose taškus, kas kur yra, koks dažnis yra važiuoklės. Tiesiog yra esminis dalykas, kad nežemint automobilio aklai ir tikėtis, kad bus geriau. Gali kartais pasisekti, bet ne visiems pasiseka. Na ir dar mažas niuansas, tai kad reikia leisti susėsti naujom spyruoklėm, nepult iš karto daryti suvedimo. Tai leisti susėsti, pasikoreguoti aukštį ir jį palikti jau taip, kaip yra. Nes keičiant aukštį, irgi suvedimas viskas ten bėga į šonus. Ir jeigu su naujom spyruoklėm nesusistovėjusiam, nesusėdusiam, suvedimą padarom, pastovė, pasikeičia aukštis ir vėl pabėga dalykai. Na, o pirmukas jau čia kurį laiką gyvena su tais koilais, viskas aukščiai susistovėjo, viskas sureguliuota. Tai žiūrėsim, kaip čia kas. BMW 12H1, tai durys 18 sportas. Ne, čia matai performance ir low rider. Kuris low rider yra performance sport? Low rider, pačia, dabar esame viskam yra pasiruošta. Įdomu, kaip atrodo low rider iš gamyklos. Čia matom, čia kažkas gamyklė versija. Turėsime išvirtimas. Kasteris nesireguliuoja, net nerodo kiek. Pasimatavom dar tiksliai aukštį. Tai pagal rekomendaciją rodo, kad priekis yra ant žemiausios normos, galas biškį per aukštai, bet vizualiai tai, čia labiau pagal vizualų darom. O aš kartu rodo, jam nepatinka. Blogai. Neteisingas pakabos aukštas. O ne, taškas LT. Suvedimo ratą į vidų. Viskas įvyko. Lemba, įdomu, pažiūrim man low rider'io, kaip ką rodo, ar žemesnis, ar aukštesnis. Tai sportas yra žemiau negu Laura. Šiuo atveju šiuo. Nu, įdomiai. O jeigu standartinis? Dar aukščiau, 5. Nu, jo. Bet ir priekis aukščiau, ir galas aukščiau. Kas dega raudonoje faktas, kad yra kažkas negerai. Pradėkime nuo viršaus. Kasteris panašus, tai geras ženklas. Ratų išvirtimas. Vienam rate yra daugiau negu turėtų būti. Riba yra 0,53 min, o yra 55. Bet kitam yra tai yra tik 30,
30 reiškia yra pusė laipsnio, 60 yra sudaro laipsnio. Tai šiuo atveju vienam rate šiek tiek yra išvirtimo per daug. Nu, arba šitam per mažiam, čia kaip pasižiūrėsi. Kažkuris piškai negerai. Tas suvedimas bendras yra, tai yra didelis, tai reiškia, abu ratai panašu, kad žiūri per daug į vidų žiūri. Mm-hmm. Reiškia, to in, riba yra 10, yra 13, čia 18 irgi riba 10. Galo išvirtimas turi būti beveik laipsnis 50 minučių. Yra iš tiesų per mažai gale, kaip ir dešiniam rate irgi per mažai. Bet šitas per mažai gali būti dėl to, kad mums prašė svorio automobilį. Ir mes šiuo metu neturim savanorių, kas galėtų sėdėti automobilį ir sukurti rato išvirtimą. Kadangi važiuoklė galėjo daugiai svirti, jinai truputį labiau kinta nuo aukščio ir galimai atsistotų arčiau ribos, kiek reikia. Toliau turime ratų suvedimą. Mūsų riba yra 7, 11, yra 14. Tai truputį lygiai yra per daug važiuoklė žiūrinti į vidų. Nuokrypis, kiek galinė šis žiūri tiesiai į priekį, tai nuvis vieną laipsnį, šitą dalis gerai. Tai turim bat vieną žaliai ir visą kitą beveik raudoną. Tai dabar mūsų tikslas, ką reikia užsirakinti pilnai vairą ir gali sukioti. Arba dar nuėti pabandyti ant galo pasikabinti svorą. Pagerėjo, jo. Kairys gerai buvo, dešinys trūko biškai dar. Galimai dėl to dar prašo mūsų svorą, nes šita važiuoklė linkusi nuo svorio kisti. Yra kita liaudiška išmintis. Kaip tu dažniausiai automobiliu važinėjai? Su svoriu ar be svoriu? Be. Liaudiška išmintis, kiek yra teisinga, neaišku, bet daryti pagal taip, kaip tu dažniausiai važinėjai. Ne tai, kad kartą 10 metų užsikrausi pilną bagažinę smagračių į metalo laužą. Šiaip ne taip galą padarėm. Labai jautrus suvedimo darymas ten, ta prasme. Nu, turbūt nenustabu, nes ta traukė taip yra padaryta, kad suvedimo jinai... Nu, žodžiu, bet pasidarė, viskas okay. O priekis, biški užkirmyje, čia ties riegiai. Tai aš grybukas neprasimankštinau, planavau, bet biški čia nespėjau. Ai, tai reiks dabar biški pažaisti. Nu, šiaip ne taip padarėm, viskas čia ledas. Iš šitą traukę prasiknesom biškiai, nes išpūs. Kitą kartą, jeigu reiks daryti suvedimą, gali būt, kad reiks keisti. Bet, žodžiu, nori dabar viskas gerai. Na, išskyrus, kad greičiausiai satantis priekinis, kai sulinkęs galimai. Išvirtimas priekį, tik tai čia kai vien... Pabandam pažiūrėti, kas su tavo suvedimu pasikeis, kai automobilį pakelsime. Gerai. Visai gerai. Priekis taip kaip... Tik išvirtimas keičiasi, reiškia savo panašu, kad žiūrėjau, stovi gražiai suvedimas. O įdomu, ką galo daro. Panašu, kad galo suvedimas. Irgi stovi vietą. Bet tišinys ratas pasikeičia. Nėra gerai, bet nėra, kad būtų labai jau, nes būna bėgioja dešimtimis. Tai ką, viskas, suvedimas padarytas. Beje, kodėl buvo užkurta, tai nes su vairo stiprintuvu, realiai visos mašinos, ypač su elektriniu, yra dar aktualiau. Nes vairo stiprintuvuose yra torsionė spyruoklė, stovi elementas, dėl ko leidžia vairo išturėti laisvumą, kad reiktų vairo stiprintuvas, bet tas laisvumas, kai nėra užkurtas variklis, gali padaryti vairą. Mes galim pasidėti vairą tiesiai, bet dėl laisvumo galim šiek tiek padaryti ratus netiesiai, ko pasiekoje po to išvažiavus būna vairas netiesiai. Tai geriau yra paleisti vairo stiprintuvą, kad jis veiktų, tai užkurti automobilį. Dirbant automobilį, tas spyruoklė yra statoma į neutralią padėtį, ko pasiekoje sumažėja laisvumai, desnė tikimybė, kad vairas bus tiesiai. Jo, ir čia dar turbūt aktualiau yra su elektriniais stiprintuvais. Nes ką aš pastipėjau, tai ta spyruoklė tokia... Minkštesnė. Jo, turi to... Na ką, važiuojam, pasižiūrėsim, kaip valdosi. Na, tiesiog kaip važiuoja realiai. Šiaip ką dar sužinojom, tai kad ir prieš koilus suvedimas buvo prastas. Nors šiaip kaip ir viskas okay buvo, neturėjau priekaištų, bet apie tai sprendžiam iš to, kad keičiant aukštį šitos važiuoklės, nesikeičia suvedimas.
Yra fainai iš tikrųjų. Bumpstyras neegzistuoja dropinant. Bent jau nežiauriai dropinant. Ir kairiam priekį rate kažkas yra su išvirtimu. Tai jeigu kažkada daryčiau suvedimą dar, tai reiktų pasiruošti, kad galėčiau pareguliuoti išvirtimą, nes pirmu kuo reguliuojasi šiek tiek iš atraminio, jeigu pašalini nuo atraminio bobiką. Nes ant atraminio yra bobikas, kuris neleidžia daryti išvirtimų. Jeigu tą bobiką nupjauni, tada yra originaliai stakane ovalios skylės, kad galima būtų išvirtimą pareguliuoti. Tokia žodžio įdomybė.